Gricija, čia mažai, jų ta prasme labai mažai porų belikę. A ne? Gricija. Man kažkaip kažkaip. Jeigu dar duris atidarytų, kas mūsų fotografuoti iš tikrųjų. Nu šitie, savo. Daug žiūrėti. Mokymas nuskris. Link gražus. Gali būti, kad gražus. Gricija. Čia tas snapas galingas, atrodo, ne toks. Galėtum pramušt kaukolę. Jo, visą laiką. Sakyčiau, kol kas kiekį tai. Bet spėj, genys vis tiek geriausia turi, ne? Nu, pasitę smegenų nėra. Tai snapas gal geras, bet smegenų. Snapas galėtų būdėti. Ir dar gausi. Gal duris netyčia atidarom? Tu nejudėdamas tu tai nepamatysi. Šiandien vakar nuskrido vienas paukštis iš pobusiuko, tai buvo plėtrūnas vienas. Reikia palikti tai? Jo, Dabar yra nekvėsuoja. Čia žvirblė, kas tau čia dabar. O aš šiaip jo apskritai, nu jie turi tą oro maišelį, ne? Nu kitaip trinitėlė gali skristi, tada mes negalim. Prisitaikymas, daug dalykų yra nuo kvėpavimo. Įsivaizduoju, kad labai smagiai bėgdamas, kiek tu pabėgsi, tu nudūstai. O jie turi tą oro maišus, tai tada tu iš plaučių iškvėpi, bet oras patenka tada iš oro maišų į plaučius. Ir yra dvigubas kvėpavimas, tada kaulai yra tušči viduriai, jie korėti, bet labai stiprus lengviau. Tada visos tos plauksnos vėlės yra labai lengvos. Ne, bent jau atskirsi, kad šitą. Man Jau kabinėtės prie fotoaparato, ponas. Oi, mes non-stop, šitą non-stop. Mes nieko kito nedarome. Bet kadangi esame ir patyrę, tai puikiai suprantam, kad patys šūdą pjaunam, tai šitą. iš čia jums žiūri. Tai gal nagrinėja, kad štai visą pakšinę. Šiaip labai dramatiškai mažėja griciukų kiekis Lietuvoje. Jis raudonoji knyga, ne? Ja, raudonoji. Ir čia jeigu seniau galėjo būti apie 100 porų Nemuno deltoje, tai dabar gerų geriausių kokie 10 porų yra. Oho. Kiek mažai? Tai tu prasme, aš galvoju, ar Lietuvoje iš viso yra bent 30 porų, pavyzdžiui, griciukų. Perinčių, ne? Jo. Man geriau gal. Neprašiau yra. Paukščiai šiaip gyvena. Labai įvairiai. Dažnai yra iki... Pavyzdžiui, zylės vidutiniškai gyvena 7 mėnesių. Jo, vidutiniškai. Iki pirmos žiemos. Tai iš tokio Gerai, antis, o kas matė. Nu tai antis, nu sakysim, ten vėl ten kokie 3-4 metai. Kažkur vidurkis. Ir bus atskirų individų, kurios ilgiau pradėjo. Parodė, kad ką tu ten turi. Sako, kad neprasčiau negu mes čia. Tai abilė žuvėtas, juoda baltaskuostė. Mažiukai stovi. Kažką reikės parodyti. Šiaip buvo seniau išbraukta įstatymą raudoną knygą, tik dabar nežinau, ar turėtų būti užbraukta. Puikiai. Jis jau gausėja labai stipriai. Kad tikrai O tai buvo, pavyzdžiui, tokių va mažiekai, yra kažkokių tikslai, nuturiniai Tikslas darbai. yra popierinis. Popierinis. Visiškai popierinis. Bet aš tai noriu. Nes čia Nemuno deltai Ne, tai nereikia čia, kad tų pinigų neštų truputėlį štapesnės tas pievas palaikyk ir viskas. Ne, aš turiu manau, koks tikslas tas... Ne, tai tu pastargi čia Ramsaro teritorijas, Natūra 2000 regioninis parkas. Nu, jeigu tu čia nesaugai, tai kur tada tu saugosi? Čia pati geriausia teritorija Lietuvoje, geresnės nėra. Aš netikiu, kad žmonės yra tokie geri. kad naktį visi reikia. Gal čia video?
Ir kokias yra baltas skruostas? Baltas skruostas, žuvėdra juodoji žuvėdra. O aš atsimenu šitą baltas skruostas, kur ten... Dabar medžiotojų didelė grupė, matyt, tarp Seimo narių, jie ten prastuminėja viską. Jų visą laiką buvo didelė grupė. Ne, bet jau dabar ypatingai, nes kad pereitų per vyriausybę, per prezidentūrą, visur praėjo buldozerio principų iš principo. Ir dabar tas paskutinis bairis, kad Olekas jau rimtų veidų aiškina, kaip žmonių ir žvėrių negąsdinsim su medžiokliniais duslintuvais. Bet jeigu, pavyzdžiui, žmonės garsiai kalbėtų, tai jau turėtų atkreipti dėmesį.